Sveiki, gyvi Delfi eteryje. Iš esmės, žudynės Bučoje verčia ES skelbti dar vieną sankcijų paketą Rusijai. O Lietuva jau tapo pirmąją šalimi ES, kuri nebeperka rusiškų dujų. Kitos šalis to dar nepadarė, nors visiems puikiai žinoma, kad būtent dujos ir nafta yra pagrindinis Rusijos pajamų šaltinis. Kai kurie ekonomistai teigia, kad Europos laukia didelis išbandymas ir kad dėl kvailumo ir arba dėl korupcijos vakarų šalis dėja nėra tinkamai pasiruošusios kovai su Rusija energetinio karo fone. Kokios yra išeitis, apie tai kalbėsime šiandien laidoje. Studijoje du ekonomistai Žygimantas Mauricas ir Nerijus Mačiulis. Sveiki. Sveiki. Nuotoliniu būdu kartu su mumis ekonomistas Raimondas Kuodis. Sveiki, Raimondai. Sveiki. Ir po maždaug 20 minučių prisijungs Virginijus Sinkevičius, Europos komisijos narys. Tas sakinys, kurį aš pacitavau, kad Europos laukia didelis išbandymas dėl kvailumo ir arba dėl korupcijos, vakarų šalis dėja nėra tinkamai pasiruošusios kovai su Rusija energetinio karo fone. Žygimantai, tai čia yra jūsų sakinys. Taip. Praplėskit, ką turėjote omeny. Na, tai visa praktiškai pastarosius, netgi gal kelis dešimtmečius, ypatingai pastarąjį dešimtmetį, dalis Europos Sąjungos valstybių, ypatingai Vokietija, didino priklausomybę nuo energetinių žaliavų importo iš Rusijos. Ir tiek gamtinių dujų, tiek anglies, kas yra labai keista, nes Vokietija tokia žalia, bet importas anglies didėjo kasmet iš Rusijos, tiek ir naftos produktų. Ir tą lėmė, na, sunku pasakyti, kas tą lėmė, aš kaip sakau, vienas dalykas, tai pagrindinis yra, kad buvo tas ideologinis vektorius, tai yra, buvo bandoma, na, tapti žalesniems ne iš to galo. Tai stumiamas buvo atsinaujinančių energetikos, nebuvo netraukiamas atsinaujinančių energetikos vežimas, bet stumiamas. Tai kas buvo sakoma? Nemažinant vartojimo. Sumažinam pasiūlą ir problemą išsispręs. Bet ne pasiūlą reikia mažinti. Reikia mažinti paklausą. Ir visas šitas kulminavosi, kai praeitų metų spalio mėnesį Glasgow klimato susitikimo metu, dar net nesibaigus klimato susitikimui, Bidenas paragino Rusiją ir OPEC'o norės daugiau pumpuot naftos, nežiūrėkit, pas mus kyla kainos kūro Amerikoje. Nu, tai kaip taip atrodo? Reiškia, tu kalbi vieną, bet tu darai kitą. Tas disbalansas, man taip yra įtarimas, kad jisai kilo ne tik dėl pirmos priežasties, bet ir dėl korupcijos, ypatingai Vokietijoje, nes Vokietija yra absoliučiai nepasiruošusi. Nes jie neturi nei vieno suskystintų gamtinių dujų terminalo, jie uždarė atominės elektrinės, kaip minėjau, dar netgi buvo strategija pasitvirtinus praeitų metų, lapkričio mėnesį, įsivaizduojate, jau buvo, reiškia, armija prie Ukrainos sienų, o Vokietija pasitvirtino strategiją, kad mes iki 30 metų dar didinsime gamtinių dujų importą iš Rusijos vos net du kartus, ir ten buvo labai gerai citata, dėl to, kad mes norime perinamojų laikotarpį naudoti švaresnį kūrą, reiškia, atsakyti anglies, perėti prie dujų ir užsitikrinti stabilų ir pigų energijos šaltinį. Va, kaip gavos jiems, įsivaizduojat. Ir jie dar apie Nord Stream 2 netaip seniai kalbėjo. Tai va, tokie dalykai yra labai keisti, ypač turint omeny, kad nemaža dalis politikų Europos Sąjungos dalyvavo ir kai kurie tada tebedalyvavo, buvęs, pavyzdžiui, kancleris Šrioderis Rusijos valstybinių įmonių valdybose. Tai nėra labai geras dalykas, nes jeigu tu esi politikas aukščiausio rango ir vėliau esi darbinamas, tai gali būti tai traktuojama kaip tam tikra korupcijos forma. Tai va, tai mes dabar turim tokią situaciją, kai prasidėjus karui, staiga visuomenė pradėjo spaust politikus. Politikai, kaži, gal ir būtų ir toliau tą dūdą visą groja. Visuomenė pradėjo spaust, politikai turi kažką daryti, bet labai sudėtinga apsisukti 180 laipsnių kampu. Ir dėl to, kaip matome dabar diskusijas, iki šiol nafta yra importuojama iš Rusijos Europos Sąjungos, dujos yra importuojamos ir netgi anglis, kuri yra ne tik kad iš Rusijos, bet ir tarši yra, dabar kaip tik vat, šiandien buvo derybos ir Reuters paskelbė, kad Vokietija dar derėjosi ir pratėsė terminą, reiškia, iki rugpjūčio vidurio dar Vokietija importuos iš Rusijos Anglį. Tai va tokia turim situaciją. Ir ką tai reiškia? Reiškia, kad pakilus kainoms energetinių išteklių, Rusija gauna rekordinės pajamas iš eksporto šitų energetinių žaliavų. Rekordinės. Tai padeda jiems užkamšyti visus kampus ekonomikoje ir nu, ten dėl rublio kurso ten jis nėra visiškai tikras, bet tai yra irgi viena iš priežasčių, dėl ko tas sustiprėjo kursas ir trumpuoju laikotarpiu tęsti tą agresiją
Ukrainoje, nes ekonominių sankcijų poveikis Rusijai pasijus tik tais ilgesnių laikotarpių, tai yra po metų, po dviejų tikėtinų. Dabar matome vos ne atvirkščią situaciją, nes tos įmonės, kurios yra valdomas valdžios, tai yra energetikos įmonės, jos gauna rekordinės įplaukas, tai tą reikia suprasti. Ir didžiausia dalį jų sumoka Vokietija ir kitos Europos Sąjungos šalys. Tai va tokio turim situaciją. Ir tai turbūt yra pasekmė to mechanizmo, kurį Rusija labai ilgus metus kūrė. Vat ką jūs kalbėjote apie tai, kad, na, kaip sakyt, daug Europos valstybių priklausomos pasidarė. Taip, ir ne tik priklausomos, bet labai keistė to, dėl to aš vienu tą galbūt korupcijos dedamą, nes Rusija energetinį karą su Europos Sąjunga pradėjo jau praeitų metų vasarą, negi šitiek anksčiau. Rudenį Gazpromo saugyklos, trys didžiosios Austrijoje, Vokietijoje, Niderlanduose, buvo paliktos apytuštės. Tai argi nebuvo galima matyti to akivaizdžiai, po to užsuka dar kranelį dujų. Jamalo Europos dujotakis buvo užsuktas nuo gruodžio 21 dienos. Beje, įjungė simboliškai vasario 24, kai prasidėjo šie karo veiksmai. Tai realiai toks žaidimas vyksta ir dėl to kainų lygis, dujų, gamtinių dujų kainų lygis yra 6 kartus didesnis. Tai dabar kaip gaunas, pavyzdžiui, kalbant apie dujų eksportą, kad suprastų klausytojai labai grubiai. Srautas, reiškia, kiekis parduodamas iš Rusijos arba Sąjungos sumažėjo trečdaliu. Pirmą ketvirtį šių metų, bet kaina išaugo kiek čia, bet tu kartu, 5 kartus praktiškai, nes pajamos padidėjo 3 kartus, lyginant su praeitais metais tinkamo. Reiškia, sumažino kiekį, tada sukylo kainos, reiškia, mes tada gaunam žymiai daugiau pajamų. Tai va tokia yra situacija. Aišku, ilguoju laikotarpiu Rusijai tokie žaidimai baigsis blogai, bet trumpuoju laikotarpiu turim tokią dėją situaciją, kad tų pinigų nu Rusija turi dabar, tai bent jau šią akimirką. Nerijau, kokie jūsų čia būtų pamąstymai dėl... Tai, aš taip sureaguosiu tai, kad, kaip sakė Žygimantas, nelabai gražu, ką darė Šrioderis ir jo komanda, tai čia yra baisi korupcija, tai kas buvo padaryta. Nu, kancleris sėdi Gazpromo valdyboj. Vokietija yra visiškai priklausoma nuo dujų vamzdžių iš Rusijos. Neturi suskystintų gamtinių dujų terminalų ir mažai Europos Sąjungoje yra tokių valstybių, kurios yra taip visiškai priklausomos. Prancūzija turi, Ispanija turi, Italija turi suskystintų gamtinių dujų terminalus, yra pasiruošusios. Tai bet kokia normali vyriausybė, planuojanti kažkokią tai energetinę nepriklausomybę, apsirūpintų alternatyviais tiekimo šaltiniais. Net jeigu ir planuoja ilgojo laikotarpiu nenaudoti tų dujų, palikti tik tai vamzdžius į Rusiją, tiesti dar vieną vamzdį į Rusiją, nu, čia. Nežinau, vokiečiai turėtų pripažinti tai, ką padarė, turėtų susimažinti savo dujų vartojimą, užsukti tą kraną ir visokiausiamis priemonėmis susitaikyti ir su ekonomikos nuosmukiu, kurį patirtų, pripažinti, kad jie yra kalti dėl šitos situacijos, kurią mes turime Europos Sąjungoje. Tai. Lietuva žengia žingsnį, ar ne, atsisakoma rusiškų dujų. Kaip šitie visi dalykai, sakykime, gali, keliamas toks klausimas, kaip gali paveikti, na, sakykime, mūsų ekonomiką, ar mes nepritrūksim tų dujų, kuomet turim terminalą, turim galimybės tas dujas, sakykime, pristatyti, bet visgi, kaip būtų galima iš šitą klausimą atsakyti? Čia yra, aišku, daugybė struktūrinių problemų. Taip mes galime pirkti iš Norvegijos, iš Jungtinių Amerikos valstijų, bet vėlgi trumpuoju laikotarpiu, na, Europa negali apsirūpinti dujomis alternatyviais šaltiniais, nėra pakankamų suskystinimų pajėgumų Jungtinėse Amerikos valstijose, nėra terminalų Europoje, nėra jungčių vamzdžiais iš Ispanijos, Prancūzijos į Vokietiją, kas galėtų padėti, nes terminalų yra pakankamai Prancūzijoje ir Ispanijoje. Tai tų problemų yra, pamažu per kelis metus jas galima išspręsti. Trumpuoju laikotarpiu tai yra didelė kaina, kurią turi moka Europą ir turės mokėti. Tai, bet vis tiek turbūt tai, ką sako Žygimantas, nu, tos pajamos dabar mes mokame visi rekordiškai didelę kainą už energetinius išteklius ir tą kainą sumokame ne kam kitam, o Kremliui, kuris už tos pinigus kariauja Ukrainoje. Tai, na, aš labai puikiai suprantu ir pritariu visoms toms akcijoms ir prie Vokietijos ambasados, ir Berlyne matėme, tūkstančiai žmonių guli ir bando parodyti Vokietijos politikams, ką jie daro ir ką jie finansuoja. Ir Vokietija čia skaičiuoja, aišku, ir ginčiasi. Ekonomistai paskaičiavo, kad uždarius visiškai dujų srautą iš Rusijos į Vokietiją, gali kristi ten Vokietijos BVP galbūt 2%, su pesimistinėmis
prielaidomis apie antrinius neigiamus kanalus galbūt 5%. Jiems nepatinka toks scenarius, bet tai vis tiek yra maža kaina susimokėti už tai, kokias klaidas jie padarė ir tokiu būdu bent jau pabandyti užkirsti pajamų šaltinį Kremliui ir užkirsti galbūt sustabdyti karą Ukrainoje. Papildyti norėjote, taip? Ne, tai kad Lietuva iš tikrųjų labai rodo gerą pavyzdį ir vėlgi tie sprendimai, kurie buvo priimti prieš 10 metų ir mes laukiam ir daug žiniasklaidos užsienio dėmesio ir tikrai pozicionuojam save kaip vieni iš lyderių ir kartais tikrai net nustemba užsienio žurnalistai ir man skambina nemažai, tai nustemba, galvoja, tarkim, iki šiol, kad mes gamtinės dujas naudojam, pavyzdžiui, centriniam šildymui. Sakau, ne, biokuras 80%, pavyzdžiui, nustemba. Mes turime jungtis dabar su Lenkija, turim terminalą, pilnai esam nepriklausomi, vėlgi nustemba, atrodo, kaip čia šalis, kuri yra prie Rusijos, sako, tai kaip jūs sako, žinojate, kad Rusija gali tai padaryti. Tai sakau, tai mes esam šalia Rusijos, sakau, Rusija pagalius kaišioje į ratus jau žymiai netgi anksčiau nei nuo 2014 metų. Ir tas Krymo aneksija, dargi Gruzijos buvo invazija, karas Gruzijos ir Rusijos 2008 metais. Tai visi tie įvykiai, jie skatino mus priimti tos gerus sprendimus ir labai reikia džiaugtis dabar tuo, kad mes tos sprendimus turim, tai dujų tikrai nepritruksime. Kaip mokėsim taip didesnę kainą, kaip moka visas pasaulis, bet tikrai nereiks aktyvuoti nepaprastosios padėties pirmojo lygio, kai Vokietija aktyvuota, reiškia, jie jau kūrė planus, ką darytų, jeigu dujų kranelis susisuktų. Reiškia, jie jau planuoja, kam pirmą apribos dujų vartojimą. Tai tiesiog nebus dujų Vokietijoje, kurį laiką gali būti toks scenarius. Raimondai, matyt, kad čia apskritai reiktų kalbėti apie kažkokią naują realybę, kalbant apie energetinę priklausomybę nuo Rusijos, ar ne, ir projektuoti pagal tai modelius. Ir galbūt Lietuva tai ir daro, tais mažai žingsneliais, bet jau čia matyt reiktų kalbėti apie visos Europos tam tikrus esminius pasirinkimus. Kokias jūs išeitis matot šitoj situacijoje, kuomet girdim štai, ką Žygimantas minėjo ir Nerijus apie Vokietijos tam tikrus sprendimus, apie na, turbūt nepakankamas tas sankcijas vis dar? Norėčiau pridėti, kad čia Lietuvą per daug šiek tiek giriam, nes tai, kad tu neperki rusiškų dujų, nereiškia, kad tu rusams pakenki, nes tu tiesiog atlaisvini vietą kitoj vietoj jiems parduoti tas dujas. Čia ta elementarioji matematinė trianguliacija, kaip sakant, kur nėra čia su ko ginčytis. Nu, tai esmė yra vis tik tai nevartojime, o ne pirkime iš kažko kito. Taip, nes, sakau, tu gali nustoti Europą, ten pirkti kokią nors rusišką naftą, tada pirks arabišką, arabai mažiau parduos Indijai, o Indijai paims pigiai tos rusiškus tankus. Nu, tai ar Lietuva padarė žingsnių į spręsdamą pamatinės problemas, tai padarė, nežinau, šiai 17 metų vyksta tos diskusijos, buvo vien dvi stovyklos. Viena aš atstovavau, kad sprendžiam pamatinius reikalus, šiltinam namus, pasiūliau renovacijos schemą, inovatyvę, be jokių bankų ir žmonių ten. Ir būtume išsprendę šitą klausimą. Sišildai namus, pereini prie biokūro. Lietuva neturi sunkiosios pramonės, čia, taip sakant, vėlgi, ne tiek mūsų nuopelnas, kiek istorinis dalykas, užsidarė tos didžiosios visokios gamyklos, mums nereikia aukšto kaloringumo kūro, išskyrus vieną chemą, kuri naudoja dujas ne kaip energetinį šaltinį, kaip feedstocką vadinamą ingredientą Boscho Habero procese, gamindama azotines trašas. Nu, tai Lietuvai iš principo dujų nereiktų, jeigu pabaigtume tuos dalykus, kurie dabar bado akis, tai yra Vilnius. Vėlgi čia buvo tam tikrų atsitiktinumų nemalonių, kai nepavyko tas projektas su Lenkais pabaigti čia Igničio tą Vilnius tuos reikalus, bet tikėkime, kad po metų kitam šildymo sezonui bus tas padaryta, tai Vilnius bus be dujų, visi kiti praktiškai jau be dujų, Kaunas beveik be dujų, liks viena achema. Viskas. Nu, tai ta būsim išsisprendę savo klausimą labai paprastuoju būdu. Dabar vokiečiams tą padaryti yra neįmanomai sunku, todėl kad energetikos sistema yra labai inertiška. Ją apsukti tai yra tas pats kaip tanklai. Tanklai apsukti kartais reikia ten 30 jūrmenių, 40, jis dar praplaukia į priekį. Tai vokiečiai gana anksti, kaip sakant, dėjo ant stalo tą savo energiją vengę, tokį gana radikalų projektą, bet vėlgi
po 10 metų mes ką matom, kad atsinaujinančių išteklių tam dalis padidėjusios apie 10% punktų tik tai. Tai reiškia, kad pilnai apsukta tanklaivį reikės dar kelių dešimtmečių. Užtat jie ir sėdė ant to vamzdžio. Vokiečiai sėdė ant šito vamzdžio, todėl, kad jie geografiškai arti. Ir sakant, Latino Amerika gal irgi sėdėtų su dar didesnė korupcija, bet jie labai toli. Na, tai kadangi globalinio vamzdynų tinklo nėra, yra tik tie suskystintų gamtinių dujų terminalai, labai riboto pajėgumo beje, tai tu negali vamzdžio pakeisti laivas. Ta prasme, tiesiog fiziškai. Šitie dalykai niekur neis. Vokiečiam, aišku, dar lietuviai žino, kas yra viena bėda nevaikšto, tai vokiečiams buvo tas visas Fukušimos incidentas ir atominių uždarimas, toksai nelemtas ir kas irgi vertė juos eiti ar į priešingą pusę, ar čia anglies ir dujų. Dujos nėra šiaip švaresnis kūras. Čia yra gražus mitas, kurio Europos politikai vadovavęs iki šiol, net žaliojų bando tas dujos kažkokių kursų vadinti, bet jeigu pridėsim visas metano išmetimus, ypač Rusijoje, kur ten taip pats atsainiai visą tai daroma, o metanas 30 kartų baisesnės šiltnamio dujos negu iš dujų deginimo pareinantis šiltnamio dujos, tai gaunasi, kad dujos iš esmės lygo anglis. Tai Europa praktiškai sėdė ant anglių, tik tai save godžia, kad turi kažkokį tarpinį kūrą, nieko panašaus nėra. Nėriau, jūs norėjot kažką dar papildyti? Nežinau, ar aš čia vadinčiau Fukušimos atominės elektrinės bėda buvo Japonijos bėda. Vokietijos bėda buvo politikai, kurie nusprendė, kad reikia sėsti ant Rusijos dujų vamzdžio ir uždaryti savo atominės elektrinės. To nepadarė prancūzai ir jie turi daug didesnį energetinį priklausomybę, to nedarė skandinavai, Suomija pabaigė ten sunkiai, šiaip ne taip, dar vieną savo atominę elektrinę. Tai tikrai toje pasaulio tranzicijoje perėjime nuo iškastinio teršiančio kūro prie atsinaujinančios energetikos, labai svarbi dedamoji buvo atominė energetika. Ir per anksti vokiečiai ją išjungė, tikėdami, kad dar 20 metus galės sėdėti ant Rusijos dujų. Tai dabar už tai moka visa Europa, daugiausiai, aišku, moka ukrainiečiai. Aš dar tik tais noriu papildyti, kad visgi energetika turi dvi medalių pusės, tai yra pasiūla ir paklausa. Tai vakarai taip pat labai intensyviai pastaruoju metu, kaip minėjau, siekia sumažinti dujų ir naftos išgavimą savo šalyse. Kas aš jau kritikavau tą strategiją labai ilgai, nes tai yra ir turbūt mažiau ekologiška, nes kai pas save išgauni, tarkim, Kanadą ir Jungtinės valstijos, tai visie gali kažkaip labiau kontroliuoti. Aiškiai, standartai yra geresni, kurios ten Sibirė kažkas įsilieja, ten niekas sužino gal po pusę metų tik tais žmonės. Tai iš tikrųjų, kalbant apie ateitį, vis tiek naftos vartojimas jis niekur nedings. Dujų vartojimas irgi tikėtina niekur nedings. Kaip Raimundas tik sakė, tai dešimtmečių klausimas, jeigu 2, 3, 4, netgi dešimtmečių, aiškiai, 50 metų dar toliau. Nes nafta ir dujos ne tik naudojamos yra kaip kuras, bet taip pat ir įvairių daiktų gamybai. Manau, kad aš labai tikiuosi, kad šitas konfliktas, energetinis karas hibridinis su Rusija, atvers akis ir mes matysime žymiai daugiau pasilos, aiškiai, išgavimo dujų naftos būtent demokratinės šalyse. Nes demokratinės šalys negali priklausyti nuo autoritarinių režimų to būtent kūro importavimą. Nes šiandien mes turim Rusiją. Galimybės yra jūsų manimu? Yra. Mes, naftos dujų yra daug. Mes jau užmiršome žigaičių skandalą. O tai labai senai buvo ta žigaičių skandalas. Kur turėjome galimybės irgi išgauti skalūnų dujas. Gal verta sugrįžti prie to. Būtume dabar labai turtingi. Ir tikrai man nedaug abejonių kyla, kas surežisavo ten jo rezultatus. Kurie ir iki šiol važiuoja į Baltarusiją, kai važiavo į Rusiją Stalino saulės parvežti. Tai dabar, Raimundai, taip. Na taip, vėlgi. Noras, viltis, tai nėra planas. Planas yra, kai tu turi finansus sudėjęs ir tu turi fizinius apribojimus įvairiems dalykams. Ir tu ten tada pamatytum, kaip sunku nueiti nuo iškastinio kūro. Neįmanomai sunku. Tai yra, vėlgi, va, Lietuvoje pasižiūrėkit. Va, žmonės patys kažką bando daryti, saulės šokias elektrinės darosi, namuose šilumos ir jų statosi. Užteko rūdienį čia paaštrėtom situacijom su kainom ir geopolitiškai. Dabar jau metus reikia laukti šitų dalykų. Nėra tiesiog fiziškai, kas tą padarytų. Yra dar visi tiekimo problemos su COVID-u susijusios. Tai jūs įsivaizduokit, ką reiškia tokia šalį kaip Vokietija, kaip sakant,
tenais nuimti nuo to dujų. Ten reikia įvedinėti daug kur centralizuotos šildymo sistemas, namai seni, neapšiltinti. Nu, tai vokiečiai, aišku, daro kažką ten, siūlo tos feed-in tarifus vadinamos, tokias subsidijas už nuosavą gamybą. Bet vėlgi, to procesas tiesiog per lėtas. Jei Europa tikrai susirūpintų šitais reikalais, tai pas jos praktiškai visos investicijos, kažios daromos ekonomikoje, eitų į energetiką ir tas vyktų kokį 10-15 metų. Ir tik tada būtų rimtesnis kažkoks posūkis į teisingą kryptį. Na, bet 10-15 metų dabar, kai čia agresorius ant slenkščio, na, neturime šitų reikalų, nieko nepadarysim. Jūs taip, reiks kentėti. Kentėti, bet yra tų gerų, sakau, pigių tokių būdų. Tai va ir norėjau klausti, jeigu mes konstatuojam, kad sumažinti rusiškos naftos vartojimą yra artimoj perspektyvoj labai sudėtinga, tai kokie tie galimi būdai jūsų manimu? Nu, tai, sakau, užkimau, 10 metų rašau apie greičio problemą Lietuvoje, kad sudeginti degalai važiuojant greičiau yra kokius 3, 4, 5 kartus kai kam daugiau kainuojantis negu jūsų sutaupytas laikas. Tai čia net nereikia jokių rusijų, čia mes patys savo kenkiam, mes žmonės nežino, kiek vertas jų laikas, jie laksto ir matom, du ministrai vidury karo sugeba paleisti Vilnius Kaunas ant 130, reiškia, ir nuo balandžio pirmos ir visos kitos magistralės 130, de facto 139. Na, tai čia yra 100 milijonų minimum, kur tiesiog pašeriam Mordorą, pakenkiam savo ekonomikai ir kvailai atrodo. Nepaisant to, sakau, aš kišau į politikam ir tą tarptautinės energetikos agentūros tą bukletuką, kur ten pirmų numerių buvo parašyta, mažinkit greitį magistralę, ten 10 km per valandą. Europos komisijoje irgi šnekėjau prieš gerą mėnesį su komisarais, sakau, prisukam biškį termostatus namuose. Jūs žinot, kad nu, keli laipsniai mažesnė temperatūra, iškart 10% dujų sutaupai kokiu ir užsidedi mėgstuką. Nieko neatsitiktų. Aš manau, kad mes būsim priversti tą padaryti, bet geriau tą padaryti patiems, neverčiant ir tie ministrai veidus išsaugotų, kai ką dabar praradė, nes tipo kovoja ten vienas iš jūsų su aplinkos tarša. Tai va, matom, kaip jie kovoja. Tai va, yra tų paprastų būdų. Yra. Kiekvienas namūkis gali susigalvoti jų ir jie tikrai nėra tokie, kurie jūs užmuštų. Taip sakant, tuo pat metu kažkur tankai užmušinė iš tikro žmonės dėl to, kad mes tingim pajudinti užpakalius, nors truputį pajaus diskomforto, kad padėtų Ukrainai. Dar noriu vieną temą truputėlį irgi, kadangi, kaip suprantu, šiek tiek jūsų nuomonės įsiskyrė dėl rublio kurso. Kaip čia yra iš tiesų, pasiaiškinkim su to rubliu? Žygimantai, jūs sakėt, kad čia šaltas dušas, nes rublis stipriai sustiprėjo. Tai yra sustiprėjimas pakankamai ženklus, be abejo, priežastys yra kelios, tai pirma priežastis, kad yra Rusija yra vedusi kapitalo ribojimus, tai yra įmonės visos importuojančios, tai yra eksportuojančios produkciją gaunančios pajamas doleris ir eurais privalo 80% jų išsikeisti rublius, tai didina rublio paklausą. Rublio pasiūlą mažina tai, kad uždarytos yra fizinės valiutų keitiklos Rusijoje, tai gyventojams paprastiems yra sudėtinga atsikratyti rublių, jeigu jie nori įsikeisti eurus dolerius. Bet trečia priežastis, ką aš akcentavau, ir galbūt netgi sakyčiau, netgi svarbesnė, gal drįšiu teikti, yra visgi tai, ką jau mes kalbėjom. Tai yra milžiniškos sumos, aiškia, 100 milijardų, kurios gauna Rusija už energetinių žaliavų eksportą. Energetinių žaliavų eksportui embargo nėra, dėl kainų pakilimo yra rekordinės sumos. Ir tos valstybinės bendrovės, jos gauna tos eurus dolerius ir jos 80% turi pakeisti privalo. Tai, taip sakant, tai čia, kaip sakytina, susijęs indų principas veikia ir tada, aišku, tas kursas sumažėja, bet tai padeda tada ir importuotams, nepamirškim to, nes importuoti nieks nedraudžia produkcijos. Yra netgi vakarų įmonių, kurios ten, nu, neminėsiu gal tiek to, arba gal reikėtų paminėti, bet patys, žinot, pažiūrėkit socialinėse medijose ir atkreipkit dėmesį, aš pats neperku asmeniškai šiuo metu tų įmonių produkcijos. Bet yra tų įmonių netgi iš vakarų Europos, kur produkcija teikia, nekalbant jau apie kitą šalis, Kiniją ir panašiai. Tai reiškia, su to, tas kursas, kai yra numažinamas oficialus, reiškia, importuotojai, jie gali iškeisti savo rublius, gauti eurus, dolerius, juanius ar ten kažkokias rupijas Indijos
prisipirti ten kitose šalyse daug produkcijos atvežti Rusiją. Dėl to tai sušvelnins deficitą prekių Rusijai, tikėtina labiau nei tikėjos Vakarų Europa. Jūs sakot, kad tai na, iš esmės rodo, kad sankcijos nepakankamai veikia. Jo, Rusija dargi paskelbė planą paralelinį importą daryti. Reiškia, neatsiklausus tų reiškia, gamintojų, jie importuos, tarkim, tą pačią tačius produktus iš tokios Kazakstano. Pavyzdžiui, muitų sąjunga, Kazakstanas oficialiai, aiškiai, importuoja. Nu, tada, kaip sakykime, jau ten perparduoda Rusijai, Rusija ten kažkokiu būdu nusiperka. Aišku, pirks mažiau, aišku, bus ta krizė, bet tų pinigų bus ir kol tų pinigų bus, tol ekonomikos nuosmukis tikėtina nebus toks didelis, jisai bus, bet nebus turbūt toks didelis, kokio buvo tikėtas. Neriau. Tai aš sutinku dėl vieno dalyko, tai tikrai, kad sankcijos Rusijai yra nepakankamos. Jos veikia, jos yra labai skausmingos, bet jos yra nepakankamos, nes užsienio valiutų srautas yra nesustojęs į Rusiją, jis yra padidėjęs. Pats rublio kursas jisai dabar beveik nieko neparodo, jisai nėra laisvai sviruojantis, jį tokį iš esmės nustatė Putinas ir Kremlius. Jiegi nusprendė, kad keičia, jie iš esmės bando net sukurti dolerio standartą ir nustatė, kad gramą aukso supirkinėja po 5000 rublių. Ar ne? Tai va, tokiu būdu, pavertus į tarpinės valiutas, gaunasi dabartinis kursas, kuris yra daug stipresnis, negu iš tikrųjų yra vertas rublis. Ir su tokitom priemonėm, kurias ir minėjo Žygimantas, tiek draudimų gyventojams pirkti užsienio valiutas, tiek reikalavimų, kad įmonės turi parduoti gautas užsienio valiutas, sukuria na, dirbtinai stiprų Rusijos rublio kursą. To labai reikia Kremliui, nes kitų priemonių parodyti, kad viskas yra gerai, nėra. Ir trūksta prekių įvairiausių, daugelio prekių jau nebėra visiškai, dingsta iš lentynų, į McDonald'ą negali nueiti, keliauti į Vakarų Europą negali, nu tai bent jau parodai, kad rublis yra stiprus. Tai tos dirbtinos priemonės, jo, jeigu žiūrėti, tai nėra labai konvertuojama valiuta. Jūs manim, tai nėra natūralu, ne, kaip Žygimantas tai aiškina tam tikras priežastis, kodėl taip yra. Įvardintos priežastys yra dirbtinis kurso pakelimas. Vienintelė natūrali priežastys yra užsienio valiutų srautas, bet ne jis pakelia valiuto kursą, nes jis yra dirbtinai nustatytas. Ir galų gale tos valiutų plaukimas užsienio į Rusiją, jisai nelabai ir šildytų tos Rusijos gyventojus ar Kremlių, jeigu tu negalėtum tų užsienio valiutų išleisti, pirkdamas vakarų valstybių prekes, technologijas, vartojimo prekes ir taip toliau. Tai jeigu yra tinkamos pritaikytos sankcijos, pakankamai plačios, pakankamai griežtos, užkertant visus tarpinius kanalus, tiek Indijas, tiek Kazakstanus, tiek Turkijas, tai tuomet nieko nebešildo tos užsienio valiutos. Bet vis tiek Rusijos gyventojai jie skursta. Jau nuo Krymo aneksijos realus vartojimas Rusijos gyventojų nepadidėjo visiškai. Jis liko 2014 metų. Tai dabar bus dar blogiau, jisai krenta dar labiau ir čia va tik tai tokia priemonė parodyti švieslentį prie keityklos, nors ir negali jie nusipirkti kiek nori tų eurų dolerių, bet parodyti, kad tavo turimas rublis yra stiprus. Tai čia yra, nu, tai yra labai svarbu, matyt. Čia yra propagandos ir priemonė. Taip. Bet čia yra atskira tema, čia jie viduj savo nori parodyti, mes vakarų pasaulyje neturėtumėm to sureikšminti, aišku, lygrečiai visiškai sutinku, turime ieškoti. Lietuva, manau, tą puikiai supranta, bet labai gaila, kad dar nepilnai supranta Vokietija, jiems reikia rodyti nužudytų išniekintų ukrainiečių lavonus tam, kad jie suprastų, ką jie daro. Ir vis tiek nesupranta. Raimondai, dar labai trumpai, nes jūs irgi turit nuomonę šito klausimu. Jūs sakot, kad rublis, taip pasakysiu, kaip jūs rašot, atšoko dėl sankcijų ir kad labai svarbu suprasti, kad Rusijos žmonės nevalgo pinigų, jiems reikia prekių, o dėl sankcijų tų prekių jie neturi ir tai yra gerai. Visiškai teisingai, žmonės tikrai nevalgo pinigų, nemačiau aš tokių nuotraukų Delfyje kažkodėl. Taip, žmonėm reikia popieriaus, reikia higieninių paketų, duonos ir visų kitų dalykų. Tai kas iš to, kad tu turi kažkokias galimas potencialias pretenzijas į tas prekes, kažkokio eurų pavydalo ar kažko. Bet jeigu tu negali išleisti, nu, tai natūralu pas tave gerės, kad kabutėse prekybos balansas, bet ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu tiesiog nustoji mažiau gerokai vartoja. Aš puikiai suprantu, kad yra tie aplinkiniai būdai per Kazakstanus ir visą kitą, bet jie fiziškai vėlgi komplikuoti yra. Tai yra vežimo kaštai, kelionės laikai ir potencialios sankcijos Kazakstanui, nes koks nors JAF OFAKAS garsusis, kaip sakant, kovotojas su pinigų plovimu ir teroristų finansavimu, tagi pastebės visiškai nesunkiai. Absoliučiai šiais laikais nenuslėpsi, kas kur važiuoja, kokie finansiniai srautai juda.
viskas tas daugiau mažiau mato. Tai, tai aš džiaugiuosi, kad rublis stiprėja dėl šitos priežasties, kad jo tiesiog na, sumažėjus paklausa užsienio valiutai, nes negali nusipirkti tiesiog, netgi ir norėdamas. Važiuoja poniutės, matom, ir deda postus, kaip negali Europai nusipirkti Chanel rankinį. Verkia tenais, nes joms nebeparduoda. Sako, jūs iš Rusijos pasą parodykit, rodo, sako, nu ne, ačiū. Na, tai dėl šitų priežasčių, kaip sakant, smagu. Smagu tas rublio stiprėjimas, kiek mes jo čia galim tikėti, kolegos jo čia minė. Čia visiškai dirbtinė tokia rinka, šešėlinė rinka visai ką kita sako. Ir taip toliau. Gerai, mes trumpą pertraukėlę turime padaryti, taip pat grįžime, pratęsime mūsų pokalbį, likite kartu. Tęsime laidą iš esmės, kurioje šiandieną bandom išsiaiškinti, kiek dar laiko Europa finansuos Putino režimą, kokios galimos išeiti, žinant tai, kad pagrindinis Rusijos pajamų šaltinis yra dujos ir nafta. Šių produktų eksportas prie mūsų prisijungė Virginijus Sinkevičius, Europos komisijos narys. Sveiki. Sveiki. Kol jūsų nebuvo, tai mes čia nemažai jau aptarėm, koks išbandymas laukia Europos, kuomet 70% Rusijos eksporto pajamų yra iš dujų ir naftos ir kuomet Europa visgi Europos Sąjungo neskuba priimti kažkokių tokių drastiškų, galbūt rimtų sprendimų, kad sumažinti tą priklausomybę nuo rusiškų energijos šaltinių. Ir štai ką čia esantis ekonomistai kalbėjo, kad visgi ta vakarų šalių kova su klimato kaita, ji buvo ne visiškai teisinga, nes vietoj to, kad būtų mažinamas vartojimas, ribojamas buvo ribojama gavyba. Ir tai yra tas neteisingas modelis, kuris ir sukūrė tą situaciją, kurioje dabar esame. Tai ką jūs galėtumėte apie tai pasakyti? Taip, teiginys yra teisingas. Turbūt aišku, kad kai mes pasiūlėme žalį į kursą ir jo priemonės, mes jau kalbėjome apie būtent tas alternatyvas, kad energinis efektyvumas turi labai didelį potencialą, neišnaudotą potencialą ir ypatingai tas vartojimas, kuris mus ir stumia į tas deja, bet priklausomybės, iš kurių dabar išsivaduoti yra sudėtinga. Sudėtinga pirmiausia ir techniškai labai sudėtinga, nes šalis narės, kurios, sakykime, taip pirkdavo naftą arba ypatingai dujas už kainą keliolika kartų pigesnė nei aplinkinė šalis, aišku, kad nesirūpino labai smarkiai vartojimo mažinimu ar kažkokių tai kitų alternatyvų paieška. Dabar, sakykime, taip, jau yra dirbama ties planais, bet tie planai dėja, bet yra neįgyvendinami per naktį ar per metus laiko. Ar apskritai kažkoks yra planas, toks, kaip sakyt, rimtas planas šiuo atveju? Jūs kalbėdamas apie sankcijas, kurios dabar skelbiamos, tai jūs išvardinot, kad ten yra uždraudžiama anglies, cemento, trašų, stiklo, kitų visokiausių gaminių importas, uždaromi Europos Sąjungos jūros uostai, bet juk dabar jau kalbama, aš jau gal čia visų nevardinsiu dėl laiko stokos, bet kalbama, kad tai yra vis tiek per mažai. Tai, ką jūs paminėjot, kad techniniai dalykai didžiąją dalimi neleidžia Europai atsikabinti, taip sakant, nuo tos rusiškos energetikos. Nemanot, kad visgi labiau politiniai kažkokie tai motyvai neleidžia to padaryti? Tai kalbant pirmiausia, jeigu atskirtume naftą, kuri jau yra, sakykime, taip diskusijų objektas ir aš tikiu, kad mes pasistumėsime su nafta pakankamai į priekį. Dėl naftos reikia suprasti ir kitą dalyką, kad netgi jeigu Europos Sąjungai atsisakys rusiškos naftos, labai svarbu yra jos kaina. Tai čia reikia atlikti ir kitą darbą, kalbantis su ypatingai OPEC šalimis, nežinau, kokia yra situacija
kaip tai keistai beskambėtų dėl Venezuelos ir Irano, beje, Irano modelį čia ir galima būtų pritaikyti, nes aš priminsiu, kad kalbant apie Iraną taip pat visi kalbėjo, kad yra neįmanoma atsisakyti, bet palaipsniui pavyko tą padaryti, tai labai svarbu ir didinti išgavimą, kaip tai keistai beskambėtų iš mano portfelio perspektyvos, nes šiuo atveju kaina yra labai aukšta, virš $100 už barelį ir Rusija, aišku, parduos tą pačią naftą su nuolaidomis kitom šalim. Tai labai svarbu, kad ta kaina sumažėtų. Dabar, kalbant apie dujas, tai yra daug sudėtingesnis, aišku, procesas, nes, na, yra šalių narių, kurios net nepasirengusios. Jeigu, sakykime, taip mes pristatėme, kaip per metus sumažinti 2/3 rusiškų dujų importą į Europos Sąjungą, tai, aišku, vienas dalykas yra diversifikacija. Tai yra pirkimas iš kitų rinkų ir Baideno paskelbimas, kad na, 50 milijardų kubinių metrų JAV papildomai parduos Europai. Yra kalbama dėl Norvegijos pajėgumų išgavimo didinimo, bet tai yra labai limituota. Azerbaidžanas, Alžyras, iš kur galėtų patekti. Tai mes iš viso turime sumą apie 70 milijardų kubinių metrų. Iš Rusijos kasmet importuojama per 155. Tai aišku, labai svarbu yra tas energetinis efektyvumas, apie kurį mes kalbame, vienu laipsniu galbūt sumažinti šildymą namuose ir panašus niuansai, kurie padėtų, sakykime taip, mažinti vartojimą. Tai vis tiek nesprendžia problemos, tas 1/3 apie 60-70 milijardų kubinių metrų, jie yra reikalingi Europai ir čia labai itin greito sprendimo nėra, bet na, palaipsniui būtų įmanoma rasti sprendimų. Aš manau, čia kitas niuansas yra labai svarbus, kurį aš nuolat keliu kolegoms, o kas jeigu Rusija sugalvoja išjungti mums dujų tiekimą, tai nėra taip paprasta vėlgi, bet, sakykime taip, labai smarkiai sumažinti, ką jie galėtų daryti, kaip eilinį kartą apsimesdami, kad yra kažkokie gedimai trasoje ir panašiai, tuomet, na, kas mes liekame šalti, kaip pavyzdys Niderlandai, čia yra virš 90%, 92% namų ūkių šildomų dujomis. Tai turim pasirūpinti, aišku, ateinantiems dviem sezonams pakankamomis atsargomis ir tuomet galima, aišku, turbūt, kad priimti sudėtingesnius sprendimus, jeigu jie yra techniškai įmanomi. Bet tai turi būti noras iš šalių narių. Mes turim 27 šalis narės sutarti, kad priimti tą sprendimą. Ir čia dažniausiai prasideda sudėtingiausias etapas. Vengrija, sako, yra pasirengusi mokėti už rusiškas dujas rubliais ir tampa pirmąją tai daryti sutinkančią Europos Sąjungos narę. Įvertinkit Vengrijos laikyseną apskritai šiame visame kontekste. Tai aš manau, kad nėra čia ką vertinti. Tai yra apgailėtini sprendimai ir Vengrija jau kuris laikas aiškiai signalizuoja, kad jie turi daugiau noro gyventi visai kitoje santvarkoje, nei yra Europos bendrijos šalis. Daugeliu atveju jie tampa ta valstybė, kuri blokuoja susitarimus ir, žinot, Orbono pergalinga kalba, pasakyti, kad na, jis nugalėjo taip pat ir Zelenskį. Tai manau, kad siunčia labai aiškę žinę ir čia reikės galvoti ir kalbėti apie sprendimo priėmimo mechanizmus, nes na, dabar tokie, kokie jie yra, reikalaujantis visų šalių sutarimo, kad mes judėtume toliau, Vengrijos pozicija signalizuoja tai, kad na, tų sutarimų, kai jų reikės, gali ir nebūti. Ir dėl to matyt ir, na, kaip sakyti, tam tikri sprendimai turėtų būti priimti iš esmės net ir dėl Vengrijos, sakykim, finansavimo iš Europos bendrijos lėšų. Vengrija yra priimti. Vengrija nėra gavusi, kaip žinote, Next Generation EU lėšų, yra sustabdyti mokėjimai, pradėta procedūra prieš Vengriją, kuri aš net nebijoju baigsis kaip visuomet teismuose ir teismų sprendimais. Tai šiuo atveju, kalbant apie finansus Vengrijos, tai sprendimai jie yra priimti, bet na, tai nekeičia Vengrijos pozicijos, nes na, akivaizdu, kad kiekvienas
autokratas, sakykime, taip siekia pirmiausia išsilaikyti valdžioje bet kokią kainą. Ir tuomet jau tie, sakykime, taip vieni ar kiti sprendimai išorės pasaulio, jie neturi tiek daug reikšmės, jeigu jie leidžia išsilaikyti kėdėje. Kadangi porą minučių mes beturim, aš labai norėčiau jūsų dar pabaigai paklausti, tada ponas Sinkevičiu, ačiū jums, ekonomistų visų. Kokius jūs matote artimiausius perspektyvos scenarius, kalbant apie tas pačias ekonominės sankcijas ir jų poveikį, tą efektą? Ar mes galim kažko čia tikėtis greitoj perspektyvoj ir tada gal apskritai apie prasmę? Aš suprantu, kad jų reikia, nes toks dabar yra tas kelias, kaip kovoti, ar ne, bet ką daryti dar? Tai labai trumpai, nes visiškai pabaiga. Galėčiau sureaguoti tik tai, kad akivaizdu, kad turės būti daugiau sankcijų ir tą trumpuoju laikotarpiu ir Kremlius ir Rusijos gyventojai yra pasiruošę kentėti ir mano, kad kovoja už kažkokį aukštesnį gėrį, tai tos sankcijos turi būti ilgos ir skausmingos ir ką mes matome žiūrėdami į Vengriją, turi gauti sankcijas ir tos valstybės, kurios Europos Sąjungos viduje užsiema visišką destrukciją. Vengrija yra visiškai politizavus teismus, paminus demokratinius principus, nėra nepriklausomos žiniasklaidos, tai iš jos turi būti padarytas aiškus pavyzdys, jeigu taip yra elgiamas Europos Sąjungoje. Ji gali prekiauti rubliais su Rusija, bet negali gauti ne vieno euro iš Europos Sąjungos biudžeto. Labai trumpai. Taip, trumpai. Tai rizika yra išvirti kaip varlė, žinot, vis šylančiame vandenį. Tai yra, kad pripras nemaža dalim visuomenė prie to, kas vyksta Ukrainoje, tai pradės priimti kaip normą ir tada tos papildomos sankcijos jos bus stumiamos į ateitį, kiek įmanoma labiau, kaip pavyzdį parodė anglies atsisakymas, net toks paprastas dalykas atrodo, vis tiek iki rugpjūčio vidurio Vokietija įsiderėjo. Tai gali būti, kad mes netgi ir neturėsim apskritai tokio kaip ir embargo, dujų, naftos ir tiesiog tai bus palikta šalims atskiroms spręsti ir tai būtų, sutikime toks kažkaip ir šiau, savo komentarą šaltas dušas, nes tai būtų tokia maža pergalė Rusijos, nes va, tą skaldyk valdyk strategiją jau matome, kad jinai dalinai veikia. Gerai, tai ačiū labai už jūsų nuomonės, ačiū, kad buvo šiandieno laidoje. Taip, dar prisijungia Raimondas, jeigu dar labai trumpai Raimondai, kokį vienas porą sakinių apie tai, ką jūs matot perspektyvoje? Na, tai, kad sankcijos veiktų aštriai, turi būti Nordgauzo klubas. Nordgauzo klubas iš karto suponuoja, kad tokie kaip vengrai turi gauti sankcijas už kolaboravimą ir kai Europai nebeskraidys kokie nors vizierai su dviem Z viduryje, tada pradės galvoti ir visokie Orbanai ir taip toliau. Tai čia daug kas priklauso ne nuo politikų skistakiaušių, bet nuo vartotojų boikoto, nuo visuomenės pasipriešinimo nuomonės ir visokių akcijų prie visokių ambasadų ir tiesiog nepirkimas šitų kolaborantų prekių labai greitai, kaip sakant, praeis noras žaisti tuos dvigubus žaidimus. Dėkuoju. Raimondas Kuodis, Nerijus Mačiulis ir Žygimantas Mauricas buvo šiandieną laidoje. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Iki pasimatymo.